Sveiki žiūrovai, Čiaurys Alūzas ir aš kaip seniai nieko nežaidžiau savo malonumui, tai nutariau kažką pažaisti seno, bet ne tiek seno ir paslaptis, tačiau čia turbūt vienas mano mėgstamiausių žaidimų, kai viskas sudėdė. Pasaulis nėra didelis, bet galim sakyti, kaip maždaug lyg Red Dead Redemption būtų 2005 metų, ne 2011 ar 10 kelintojus. Ir įdomi istorija, įdomus veikėjai, man atrodo, ir nežinau, daug visko smagos ir ilgai negaiš, bet tiekim normal, labai neišturidumą žaidžiau. Spėju, pirmą kartą perėjau prieš kokius 10 metų, antrą kartą prieš gal 5, tai man šitas žmogus ten tiek patikdavo, aš atsimenu, kai dar buvau jaunuolis. Dabar nebe toks jaunas. Ir pagalvojau, noriu pažaisti kažką savo malonumui, tai yra filmų, kuriuos kursiu, kuriuos noriu, kad visi žiūrėtų. Šitą irgi norėčiau, kad žiūrėtų, bet jei nežiūrės, tai tiesiog aš čia dėl savęs žaidžiu ir ir žaisdamas pagalvojau, o kodėl nenufilmuoti, gal kažkam įdomu, gal kažkas nutars pažaisti žaidimą, jei bent vienas žmogus prisisiūs pažiūrėti šitą video, bus žiauriai gerai. Ir dabar užteks apie mane. Kaip matom, indėnai, vietiniai amerikiečiai, laukiniai, kaip nori tai vadinkit, užpuolė tikinčiuosius, kurie auksinį kryžių turėjo. Montana, 1880. My name is Colton White. My father and I hunt game for the steamboats travel on the Missouri. Not a bad living if you can stand your old man kicking you every morning at dawn. Nu nežinau, ne taip ir gerai. Tai pagrindiniai veikėjai garsina ganėtinai neblogai žinomas aktorius Thomas Jane, kuris geriausiai yra žinomas bent jau man dėl filmo The Punisher, baudėjas 2005 metų, jis ten pagrindinis. Jis įgarsina šitą veikėją. Bite some jerky and collect your gear. Time to earn our pay. O tas, kurį garsina jo tėvą, aš gal klystu, bet man atrodo yra Krisas Kristofersonas, koks jie ten vardas. Ir aš jį geriausiai žinau iš filmo Blade, Ašmenis. Jis ten panašiai atrodo. Jis yra tas Blade'o draugas. Seniai bemačiau Blade. Tai žaidimas gali netrodyti taip švariai. Tai prasme, per mažai kadrų per sekundę. Jų nėra per mažai, jų yra vos pakankamai. Senas žaidimas labiau skirtas ant PlayStation 2 žaisti. Labai plokščias, beje. Shit. Labai jau plokščias. Gal galim kažką daryti? Aš nenoriu tokio plokštai nežaisti. Shit. Kaip sakiau, senas žaidimas, rezoliucijos nekokios. Norėjau, kad būtų full screen, be juodų tų šonų. Gavom plokščią ekraną. Nesu žaidęs dar ant tokios rezoliucijos gyvenime. Tai Quail. Nelabai gerai. Quail. Kas per rūšis tų paukščių yra quail? Misitrauk ginklus, etc. Ai, su kairiu pėsmetu šaudyt. Tai ką tie paukščiai kimarino, ne taip po šūvio? Aš esu jo. Quick draw! Čia tas bullet time dar žinomas AC. Boom. Aišku, kad per lengvai. Vėl? Sakau, čia yra Red Dead Redemption prieš Red Dead Redemption. Ir jeigu jūs nesat žaidęs šito žaidimo ir sakot, kad Red Dead Redemption buvo pirmas open world žaidimas laukiniuose vakaruose, tai jūs klystat. Šitas buvo pirmas.
Boom. What's next? We're burning daylight. Let's go hunt us some elk. O, įdomu, dabar didesnius gyvūnus žudysim. Elk yra elnės. Ane, ane, man atrodo. Sekt nedai. Vilkai. Turiu kitokį ginklą? Turiu. Boom. Šitas žaidimas sukūrė kompaniją, kuri geriausiai žinoma dėl Tony Hawk's Pro Skater ir Underground žaidimų. Apskritai Tony Hawk's įvairių senesnių žaidimų. Jie čia išimti padarė ir sukūrė Gun. Bija nekoks pavadinimas, man nepatinka pavadinimas Gun. Labai sunku rašyti šitą žaidimą. Gerai, nenukristų, brato. Sekt Neda. Bet ne Flanders. Turiu atsargiai nulipti, ar ne? Ne? Sielinti, kaip? Kaip man tai padaryti? Bent du nušo, CZ prisitaikė. Aš tiek seniai žaidžiau, nelabai ką atsimam. Bet žinau, kad man patikdavo jo istorija. Ir taip tikrai nemedžioja niekas. Elnių. Jautrumas labai didelis. Kaip ir sakiau, senas jautrumas. Tai... Elniai pabėgo, turiu kitokį ginklą? Ne. Nu, gerai. Ir paskui elniai, aišku, debilai pareina. Dar vieną... Šitą... Nedai? Atsiprašau. Tėve. Tai mes iš to gyvenam. Jo. Atsargiai, atsargiai. Oh shit, mes prieš vilkus dėl mėsos. Na, girdėjau. Boom. Boom. Žinau, šitame žinome galima net galūnės ištaškyti, turi pakankamai stiprų ginklą. Ką mes ir padarysim kažkada ateityje. Buvom. Gi kad atsigerti, gerai. Ha, netyčiai iššovo. O tai tų vilkų negalim pasiimti, dėl kailio pavyzdžiui. Ne? Okay. Nedai, tu čia bosas. Kas ten išskrido? Kažką pametė Nedas. Ah. Visada, kai žaisdavau, šitą žinot, toks laimingas būdavo, dabar neišimtis. Nedai! Nedai, atsargiai! Bet tai kiek spjaudas? Čia tai ginklas. Va, čia tai ginklas. Aha. Kaip? Kaip? Ai, paėmė. Grizzlis. Ir taip mes medžiojam grizzlis. Palauk. Oh shit! Ir viskas. Prašau, pasiekit, pasiimsim grizzlio mėsą. Odą. Turbūt, kad ne. Palauk, išjungsiu garsą. Nenori šitos... Šito experience'o gadinti. Sure took your sweet time. I was just admiring your rifle. Nelabai skaudo jam, atrodo. Another tick or two and you'd be putting me to bed with a pick and shovel. You're too damn ornery to die. Well, it's sounds, me to see his rubs off kiotas. On you plenty. Always remember, son. In this world, pure cussedness will carry you farther than a Comanche's pony. Tai visgi mes išpjausim šitą. Here's our payday. Grizzly, ar aš toliau pjaunu? Pala. Čia nuostabi vieta, žinau, bet... Tai kaip tas laivas žinojo, kad čia atplauk, kaip mes žinojom, kad jis čia atplauks? Ir jie taip palauks, kol aš išpjausiu tą grizzly? Ne, kai žiūriu filmus, tiek neklausinėjai. Kartais klausinėjai.
Ryto žvaigždė. Neblogas vardas. Morning Star. Man patinka. Prostitucija nekokia tais laikais. Tipo, seife... Svarbu. Tai man nerūpi, kad mano... Tai tėvas turi paslapčių nuo manęs. Okei. A glorious bounty, my son. Truly the Lord has blessed you with the talent of a marksman. I do all right, preacher. Man atrodo, todėl, kad žaidžiant Windows 10 visų veikėjų veidai kažkiek sunešiojate. O gal jie toks veidus visada? A good day to you, sirs. Jam net drabužė kažkokia išplyšė kažkokia savo. If that's a man of the cloth, then I'm the king of Cyan. Keep an eye on it. I'm gonna have a word with the pilot. Koks pilotas? Nu kada laivo kapitono vadina pilotu? Turbūt iki Titaniko vadina. Kas jos nuosiai? Kas jos nuosiai? Kodėl jos nuosis kaip raganas? Man atrodo, atsiprašau, bet Windows 10 naujesnė vaizdinė negu žaidimas supranta ir... Bet jeigu tik tokios problemas, man tinka. Kad čia kažkokie zombiai? Kodėl jie atrodo kaip zombiai? Aš klausinė kai kurių dalykų, nors žinau atsakymus, kai kurių atsakymų nežinau. Ohoho, jo galva kaip melionas, sprog, pažiūrėjau. Bum. Peilis? Aš turiu peilį? Man taip patinka šitas žaidimas. Sakė peilis. What the fuck? Bet peilis, sakė peilis. Su shift atsitūp, gerai. Na, tos galvos kaip melionai sprogsta. Nuostabu. Man kažkas skambino? Ne, negalima skambinti, kai aš žaidžiu taip maloniai. Seniai taip smagiai nežaidžiau nieko. Apskritai beveik nieko nebežaidžiu. Kartais CS su draugais Fazmofobija žaidžiau kažkada, bet dabar turiu laiko. Dar kol kas, kol nedirbu, pilniu atatu tai. Pažaisim šiek tiek kažką. Reikės pasimažinti sensitivity, nes aš... Tai per mažai, tai per daug. Gerai, sakė, aš turiu peilį. O, ne. Kaip jūs ten keliauja? Fuck. Aš norėjau... Kažkas sakė... su kitu pesmiktuku. Gerai, tinka. Nemanau, kad man kada nors tai atsibos. Atsigert su G. Tai aš pasigydau gerdamas alkoholį. Visai kaip realybė. Kaip realus auris alus. Prie patrankos. Aha. Be problemų. Keelball. Tas laivas dingo. Girdit jūs? Jis su pilvu pagavo mano patrankos šui. Wow, čia kaip koks pasirodymų šo. Čia kaip, nežinau, cirkas. Shit.
Jie taip gražiai skraido. Tuos didelius šaudyti nuobodu, bet tuos mažus tai toks malonumas. Kiaurai. Kągi, išgyvenom. Jeigu jums įdomu žiūrėti, kaip aš žaidžiu GAN, galit patys parsisiūst, arba galit palaikinti šitą video, galit prenumeruoti kanalą ir panašiai, ir aš tęsiu toliau. Turbūt aš tęsiu vis tiek, nesvarbu, ar kas nori žiūrės, bet... Tiesiog. Ne, kada žaisiu šitą, žinoma, toliau, tai 100%, bet... Ar filmuojasi priklauso gal nuo to, kiek žmonių žiūrės? Gal, tai kas gal. Kaip sakiau, man gal nerūpės. Pa. O. Jūs pažiūrėkite mane. Tai reikia dar alkoholio, bourbono, nice. Pala. Kas ten buvo, kai aš jam įpjovo? Egzekucija. Tai mes galim pasiimti įkaitą. Šit, kulkų nebėra. Nebloga egzekucija. Gerai. Ką man daryt? Nieko nerodo. Geriau nuokim šitą. Wow! 2005 metai. Šitas žaidimas dar yra PlayStation 2, ant Xbox, man atrodo, originalus. Ir ant PSP. Ant PSP yra pagerinta versija. Žinau aš jau. Ačiū, aš moku laiką sulėtinti. Savo akise. Turbūt aš prisimerkiu, kiek be galiu, kad račiau kaip azijietis. Ne rasistas aš. Ir tada laiką sulėtėjo. I'll take this side. You man the other. Oh, fuck. O, kažko mes negaliu dinamito, kažko panašaus. Wow, nedai, koks gražus šūvis. Tai su lavonais negaliu kažko veikti. Aš šalin iš čia. Įvykdžio misiją. Žadėjau sakyti, tai ką mes čia darom. Nieko, mes įvykdėm misiją. Jo, iš kirvę met. Kirvių grasina, bybių grasina. Quick, take this. That's a token to the Alhambra, the cat house in Dodge City. Go there and ask for Jenny. Jenny? I ain't leaving you, Pa. Man patinka vardas Jenny. God damn it, that's what I'm trying to tell you. I ain't your father. Now, go! Ano, jeigu net tėvas, tai nesvarbu. Aišku, jokai. Nedai, ne! Wow. Tie zombiai bando jam įkast. Taip, noris man iš karto stalo pakelt, kai taip įdomiai vyksta visus. Čia pas didžiausias blogietis visame žaidime. Well, Reverend, were my orders carried out? With a vengeance. And the missing item? It couldn't be recovered, sir. You failed me? No, sir. The whore had it stowed inside the safe and it sank to the bottom of the river. Failure was not an option. Price must be paid. Ai, čia jam apskuta žandenus? Nu tai netrodo, kad būtų skaudė. Aišku, jokau, jam nupjovėjus. Su... Koks jūsų mėgstamiausias laukinių vakarų filmas? Man turbūt Good, Bad and Ugly.
Geras, blogas ir bjaurus, 67 metų. Su Clint Eastwood. Koks jūsų? Komentaruose apačioje parašykite. Friends call me Honest Tom. Niekada nemeluojantis Tomas. Teisinguolis Tomas. Morning Star. Hell, it was 3 days ago. Were you aboard? Oh, hate to tell you, friend, but no one survived. Renegades got them all. Scalped every man, woman and child. Bloody savages. 3 dienas aš čia miegojau. Where's Dodge City from here? Through the pass, about a day's ride to the ferry boat. That horse for sale? In a hurry, huh? I don't blame you. If I had me a token to the Alhambra, I'd be in a hurry, too. You look to be a sporting man. Care to wager? Ką tik mano tėvas numirė, todėl gi ne. Stick your toes in the stirrups. Palaukit. Okay, dar 10 minučių galim pažaist. You have ridden before, have you not? Aišku. Shit, sensitivitis tai tikrai nekoks, nes žaidimas nepratis būti žaidžiamas ant tokios rezoliucijos. Aišku. Alrighty, you ready, friend? Ką darysim? Being honest as I am. Sakyk. I'll give you a chance to run around a bit before we wager. Ne. First, let's try some sprinting. Press the sprint button to spur your horse. Aš žinau, kaip pagreitinti arklį. Jis į šoną ir... ir bėga. Do it again. Notice that burst of speed you get it to start? Make that a kick in the ass? Spurring too much can even kill your horse. Then he'll be real mad. Žinot, ką sugalvojau? Alright, let's see ya. Fuck. Kas čia per vaizdas? Aš manau, kad išmes sticky keys. Fuck. Pa. Žiūrėk. Gerai. Tiesiog... Nuostabu. Nu? Jo. Gailiuosi, kad tai padariau. Pirmą kartą buvo smagu, bet dabar reikia kartuot žaidimą. Nelabai mėgėjęs to daryt. Gerai. Kaip man paslėpti ginklą? Pala. Jo. Nu, sakyk. Jo, išduos man pajodinėt, tol, bla, bla, bla. Man nerūpia. Užmušau bizoną. Žinot, bizonai išnykė. Štai priežastis. Bet tai... Nežinau, kaip tiksliai buvo, bet bizonai buvo tik... Tik Šiaurės Amerikoje, a ne? Ir amerikiečiai valgydavo vien tik juos. Tiek jų daug užpjovė, kad jie išnyko. A ne, taip buvo? Man atrodo. Suspėjus pašokti. Ugh. Tipo... O, lenktynės, va čia įdomu. Tai va todėl bizonai ir išnyko, nes jie praeina pro negyvą bizoną ir jiems pokai. Nu, lenktynės. Nu, laimėsiu. Statykit pinigus komentaruose, greičiau. Aš tau 5 eurus už save. Oh shit. Tai pala, jis mane apgavo. Taigi jis sakė, yra teisuolis Tomas. Niekada nemeluojantis Tomas. Palams, reikas biškį paspausti.
Mačiau auksą, man atsirado. Reikės pas... Paus biškį gazo. Opa. Opa. Oh shit. Oh shit. Pamečiau kamerą. Trys ratai. Tikiuosi visi statėt už mane, nes... Aišku, kad aš laimėsiu. Nebent arklys mano mirs, kas irgi mano. Gerai, antras ratas. Ten auksas. Auksas lygų pinigai. Mačiau dar aukso. Bet aukso atsimenu, kad negaliu imštume žadime, nebent turiu nusipirkęs pikeks. Taip kad... Kada nors gal grįšim čia? Turbūt, kad ne. Ką žinau. Neatsimenu aš tiek gerai. Bet atsimenu, kad pikeks reikia būtinai pirkti, kad tam upgrade'ų, sakių, ginklų pagerinimo, daiktų nusipirkti. Panašiai. Suprantu. Wow. Ir... Arklys gali mirt, bet... Nemirs, nes aš laimėjau. Tikrai taip. Užpjaukim greit vieną bizoną. Nepataik. Nu, Tomai. Penkis bizons. Ir, aišku, niekas jau nevalgys, taip. Garantuotai taip bizonai ir išnyko. Jiems net... Jiems visiems pohui, kad jų draugai miršta, draugai. Jų gentis, krauja, kas jie skaitas. Žia. Opa! Opa! Trample them! Sunaikink tuos bizonus! Įrašyk juos į raudonąją knygą, tada ištrink ir iš ten juos. Aš noriu matyti lavonus, bizonus, gandonus, gibonus. A, milijonus, bizonus, lavonus. Į ką? Į butelius? Tipo, kas daugiau iššaudys, žia. Taip, kad Tomai nesirauk ant manęs. Reikia nužudyti vilkus tol, kol esu ant arklio. Tipo, kas daugiau nužudys? Pažiūrim. Tai man ant tiek pokuojant viską, kad aš tiesiog dabar vilkus žudo. Tai vilkai nelindo prie manęs. Tai vilkai atėjo bizonų pavalgyt. Koks ilgas vilkas. O. Taip atrodo, kad visas pasaulis aplink mane sustojas. Tik aš vienas čia kažką daro. Nu, Tomai. Kur mano pinigai? Well, kid, you win fair and square. Be kind to her, will you? I will. Mm-hmm. She's been a good animal. Thanks. Come on. God damn it, it took you long enough. So much for your name. Tai jis turėtų vadintis Melagis Tomas. Let's kill this bastard. He's got an Alhambra token on him. Tipo, ta moneta ant tiek daug verta. Nemanau, kad man jie sukels problemų. Tomai? Tomai? Melagis Tomas? Shit! No. No. Much obliged, Tom. Ačiū Tomai už arklį. Net nesupratau, ką sakė. Atsirakinom Pony Express, kad ir ką tai reikia. Ai, čia turbūt kaip paštas. Atsirakinom Bounty, žinot, kur žudiko veidą sumedžiojot pokerio misijas. Nemoku žaisti pokerio. Bet atsirakinom. Ah, naktis. Ir kaip tik čia ir užbaigsiu. Man taip patinka šitas žaidimas, labai laimingas, kad žaidžiu. Ir kaip ir sakiau, tikrai pratęsiu, nebent visi komentarai sakys, ne, čia šūdas daugiau nebežais, tada aišku, vienas pats žaisiu.
jums neberodysiu. Bet šiaip tai... I love this game. Ir... Ačiū visiems, kurie žiūrėjot. Ir pasimatysim kitame video. Iki.